Laidą remia Meistro namai. Raidis Kisielis. Kisielis. Kisielis, jė, mano, atsiprašau, kad sukričiavau netinkamai. Bet tu pasirašęs Raivi, kaip suomis žmonėms skambi. Kai Amerikai gyveni, ten nėra to Raivis, žinai, S, tenai, tiesiog Raivi, Randy, Tommy. A, tai čia jų šauksmininkas yra. Nu, tipo... Vokatyvas. Nu, nėra S ir tiek, žinai. Bet jie turi vargas pavardę, jeigu tu atsimeni filmas... kaip, Jackie Brown, ten buvo Michael Keatonas vaidino agentą Vargas. Tai gal buvo lietuvis, kaip jau. Ne, čia jo, daugiau tas. Nes yra, jie ten, žinau, kažkokiam filme buvo kažkoks kokaino kingpinas, ten irgi Vargas, žinai, visas kolumbietis, žinai. Raivis Kisielis yra buvęs grupės Pompa narys. Mes su Raiviu nelabai pažįstami buvom, tik iš matymo, bet aš daugiau ten su Justu, su Santisku ten, ir taip toliau. Bet kaip bebūtų, mes likimas vėl suvedė, Raivis išvyko, pabėgo iš Lietuvėlės į Sočią Ameriką. Mes visą tą... Tai netyčia gavosi viskas. Viską tą aptarsim. Ir šiandien Raivis yra vienas iš tų didvirių, aš nebėjau to žodžio, kurie aktyviai veikia padėdami Ukrainai. Stengias. Tai pradėkime nuo to, Raivi. Aš mačiau tą video prieš du metus, aš įdedu nuorodą, tam atrodo amerikietiškas kanalas kažkoks, kur... Jo, ten tarp kito Milwaukee vietinis kanalas, jie man paskambino pirmą naktį, ketvirtą ryto, kai aš atvažiavau Lvovo. Čia aš nežinau, apie tą šnekam, aš kalbu apie tą, kur važiuoja Omanas, tu ir ta, iš to kanalo kažkas, ir jis turi tos prilipintos kameras. Ai, ne, tai čia buvo Newsy. A, Newsy, jo. Jo, ten tas Jason Bellini. Kažkas tokio. Jo. Ir jūs vežat prieš du metus, ir tavo istorija, kiek aš žinau, yra tu overnight. Tu pachmelingas likti Milwaukee, kažkur prabūdai ir nusprendai, kad tu negali likti nuo šaliai. Vienu, iš principo buvo taip, kai ten viskas... Karas, nu, tik to per televizorių, kai ten pradėjau rodyti, kad ten renkas ir taip toliau, ten jau man motinas skambino Raivį, gal man pinigus čia į Ameriką persisti. Sakau, man, baigtis, sakau, nieko čia nebus, žinai, rusai ten šakojasi kaip visada ir viskas bus ramu. Sakau, aš visai netikėjau ir staiga aš taip įsijungiu televizorių ir raketos skrenda ir aš taip gal... Nu, kokias 5-6 dienas, grinai, taip nuo 8 ryto, taip televizorių ten došti, vat... Per YouTube'ą kažkaip susiradau galų gale, kad jį ten galima žiūrėti ir aš taip ir geriu. Ir taip grinai ašras teka, taip žiūri. Tarsi, geriu alkoholį, ne? Jo, geriu alkoholį, grinai, taip nuo 8, nes nu, ašras teka, matai, kaip ten vyrai tos vaikus įtraukiamis atidavinėjo, žmonės, žinai, važiuoja. Ir mane tiesiog, ir, nu, aš taip, matai, visai nuo Lietuvos buvo atšokęs. Man Lietuva, aš net Pompai buvau visai kažkaip net pamiršęs, kad, nu, kad jau man buvo visai toks, kaip tokia pusiau amnezija. Ir, bet, vat, kai rusai va, taip pasielgė, mane taip sunervavo, nes aš jau kažkaip į rusus labai normaliai žiūrėjau. Aš atsimenu, pirmą kartą į Lietuvą atvažiavau, nes aš išvažiavau 2000-aisiais. Ir pirmą kartą, kai atvažiavau į Lietuvą, buvo 2008-ieji. Ir aš kaip pamačiau, vat gatmėsi matosi žmogus su rusiško akcentu šnega, bet jisai jau lietuviškai matosi. Nes anksčiau ten rusai net nebandydavo lietuviškai šnekėti, žinai. O dabar žiūriu, bando lietuviškai šnekėti. Ir žiūriu, ta trintis tokia kažkaip buvo prapuolus. Mūsų rusai, jo, jie, žinai, ne Latvijos, ne Estijos rusai. Daug bet jau pamačiau, ta trintis kažkaip prapuolė. Ir man taip malonu, žinai, jo. Buvo galų gali, žinai, galim pamiršti senas nuoskaudas, kas buvo, tas buvo, jo. Žinai. Ir aš net ir Putiną kažkaip jis man visai patiko. Netgi galvo. Taip. Jo, nes aš taip galvojau, nu, senis toks sovietinis, aišku, jam ta, žinai, ta marketa ekonomikam per daug gal nepatinka. Mm-hmm. Ir aš galvojau, net ta visa strategija, jo galvojau, gal jisai... Supranti, basimas, aš tau gal kaip dažnam vakariečiui atrodė, kad jis turi tokio mačizmo gerąją prasme ir jis savo tautos tėvas. Jo, aš galvojau, rusam, vat gerai, jisai biškai šaliai dvasio pakelė, nes jau, žinai, ten nusodino visas pasaulis, kai ten subirė, kad, žinai, jis ten sėdėkit kampio, jisai biškai, tipo, žinai, vat gerai. Ir dalykas, žinai, aš Amerikai tikrai pradėjau kažkaip save mokyti, aš ten, nu, skaitau daug apie mokslą, politiką, social sciences ir taip toliau. Aš, taip pasme, aš fiction, nu, tos gorožinės visai neskaitau, bet aš skaitau, man pasidarė labai įdomu, viskas anglų kalba. Ir ten, žinai, istorija demokratijos, kaip visas ir taip toliau, ir tas, žinai, vat, palyginimas, kaip, vat, Irake amerikiečiai bandė demokratiją statyti. Mm-hmm. Kiti vadovai
padarom pirmą demokratiją, o paskui jau ten ekonomika pati jau susitvarkys ant taip toliau. O iš tikrųjų istorijai, Europos istorijai buvo viskas atvirkščiai. Mm-hmm. Kita prasme, tai industrinė revoliucija pirmai įvyko, ir tik tai paskui tas švietimas ir demokratija pradėjo vystytis, nes pradžioje feodalai visą valdžią turėjo, bet jie biedni pasidarė, pradėjo skolintis pinigus iš pirklių. Mm-hmm. O pirkliai, tipo, jie, nu, to kraujo neturi mėlyno ar ne, bet sako, gerai, aš tau paskolinsiu pinigų, bet aš noriu, kad tu dalintis valdžia pradėtum. Tas pabiškai. Ir tas atsirado, tas žodis man, nu, vat angliškai labiau, affluent. Kai žmonės turi kažką prarasti. Mm-hmm. Ir ta prasme, žmonės jau turi prarasti, jau, sakysim, ilgalaikius planus daro, jie labiau reikalauja teisių, ir jie netokie neatsakingi, kad, žinai, kai viskas sugriuva, žinai, morė pakalino, žinai, tik pats sibe gripstė. Jie taip atsakingai pradeda į valdžią žiūrėti ir va tada jau demokratija pradeda vysytis. Yeah. Tai aš galvoju, va, žinai, va, kaip Rusijoje įvyko, kas, kai sovietai sugriuvo, kad, kad jie pradėjo va, tą demokratiją daryti, kad sugriovė visus tos visą įstatyminę struktūrą sovietinių laikų. Yeah. Bet nesukūrė įstatyminio pagrindo va, tai market economy. Yeah. Ir ta prasme, ir gavosi tas toks Wild West, ta prasme, visi tik, nu, vat, kas biškį protingesnis, jis sugebėjo visus tos pinigus susigriebti ir tie vargšiai žmonės, žinai, liko nuskrausti. Mm-hmm. Ir aš taip galvau, o, va, Putinas nutarė labiau Kinijos būdu, kad, tipo, taip, dar taip. Demokratijos per daug neduoti, taip. Bet maždaug ekonomiškai, davai, ant ko atsistojom, žinai, žmonės vat, pasidarys turtingesni, va, tie affluent, kad, tipo, turės kažką prarasti. Kad atsakomybės jausmas, nes nu, su laisvė yra, yra reikalinga atsakomybės jausmas demokratijai. Mm-hmm. Pranėti, negalima vaikam degtukų duoti. Nu, galima duoti degtukų dėžutę su rūdo įdaru, kad neštų į mokyklą, jeigu tu nepamiršai, kas yra. Atsijau, kaip mamą. Jo, teisingai. Nu, bet vienu žodžiu. Čia kita kalba, jo. Kitos laidos tema. Jo, bet jo, bet aš tą vaizdą atsimenu, kaip tas safety matches būdavo gražiai dadamas gabuliukas. O, nesmė. Ir šitą... Ir jo, galvoju, vat Rusija sustavdė tą biškį demokratiją, kad davai pirmam ekonomiškam ko atsistoju, kad ten biškį tos biškį oligarkus kažkaip mes, nu, prispausim, padalinsim pinigų žmonėm ir, vat, tokiu būdu judėsim. Bet sakau, vat kai tai vyko, mane labai labai sunervavo. Man buvo toks jausmas, aš dabar taip įsivaizduoju, kad, kad vat, Rusai buvo tokie kaip huliganas kaimo, kuris tiek daug skausmų visiems sukėlė, bet paskui galų galiais kažkaip susitvarkė. Vat, kad, na, tipo, vat, aš reformed ir kad, nu, gerai mes žmonės, okei, būsit bendruomenės dalis, kažkaip atleidžiam senus pykčius ir taip toliau. Ir jisai vėl padarė. Ir tas, vat, o taip, nu, aš leisiu savo paklausiu, o tai tau nebuvo red flagas su Gruzija, red flagas su Krymu? Supranti, aš vat, būtent tą kažkaip man jisai visai praėjo. Aš ne, kai Amerikoje gyvenu, aš kaip Lietuvos politiką visiškai nesidavau. Aš, ten, aš lietuviškai šnekėdavau vieną kartą 3 mėnesius, kai su motina 5 minutės vat, Skype'u pašneku ir viskas. Aš, nu, man visiškai nesidavau. Man kai Krymą paėmė, nu, gal jis toks rusiškai, žinai, ta prasme, vienodai šviečia. Gruzija... Tau netrodo kaip prekursorius blogesniam dalykam, ne? Gruzija, aš kiek supratau, kad rusai bandė, bet ten kažkaip amerikiečiai kažką ten pagazino gal biškiai, nu, vat ir jie sustojo. Ir aš tik šiaip net nežinau, kad ten jie kupavo dalį. Man buvo visai taip to. O čia jau buvo, nu, grinai, vat, raketos skrendo, žinai, vat, grinai. Ir dar pirmą dieną, kaip parodė per tas, nu, naktinės vakaro naujienas per NBC, buvo tie kadrai, kad vat, pirmą dieną, jau staiga pirmą dieną, ten, žinai, toksai, vat, 29 metų, toksai, žinai, madingais kėdukais, siaurais žingsneliais su tuo čemodančiku, tokiu ant ratukų, žinai, jau jis Lenkijos pusėje, žinai, oi, čia raketas skrenda, jis jau Lenkijai, ukrainietai, žinai. Ir aš taip, žinai, sėdžiu taip, nu ir... Čia keiktis galima? Aš nu, to nevartoju. Taip, bet taip, žinai, tipo, žinai, čia gana emociškai. Tukau, žinai, va, tu čia pirmą dieną raketos praskirdo ir jau bėgiau tu Lenkijai su tada, va, su čimatančiku, nu tai, va, jeigu tu nepasiruošęs kovotų šalį, nu tai, tai tau taip ir reikia, žinai. Mm-hmm. Bet paskui antrą, trečią dieną, žinai, kai pradedi girdėti, kaip, va, visa Ukrainas, nu, va, normalų žmonės, taiga, už ginklų ėmėsi ir kaip pradėjo stamdyti tos rusus. Mane tikrai va, taip sujaudino. Va, va, ir aš sakau, aš važiavau padėti, kai jau sugalvau važiuoti, aš visai ne kaip lietuvis važiavau. Aš grinai, va, kaip amerikietis, normalus žmogus, ta prasme, važiuoju va, padėti. Nes sakau, aš taip savaitę taip va, pagėrio pažiūrėjau, paskui nugalvau, nu ne, nu, va, aš bent jau prie sienos nuvažiuosiu ten, nes aš lenkiškai moku šnekėti, aš Lenkijoje gyvenau. Dar 90-aisiais ten kažkur tai. Mhm.
aš Krokovai ten pusantrų metų praleidau, aš iki šiol rašyti skaityt galiu, ir, nu, šnekėti jau sunku, biškį žodino trūksta, bet kai aš pasakau labą dieną, tai net pasieniečiai Lenkui, tai po, sako, beksant aš nekyžinau. No, okay. Tarimas dar išlykęs, bet jau žodžiu trūksta, bet galvo, vat, padėsiu, žinai, nes pirmą savaitę ten visi su savo Audi ir Jeepais iš Ukrainos išvažiavo, tiem pagalbos nereikia, bet jau antrą savaitę jau tos mučiutės, žinai, su vaikais, yeah, yeah. kurios iš kaimų ten, nei, nu, be rusų ar ukrainiečių kalbos nieko, nei bum bum. Yeah. O aš rusiškai laisvai išneku, lenkiškai, angliškai laisvai išneku. Žinau, bent jau prie sienos kavos papilsiusiu, padėsiu jiems bilietus užsisakyti, ten su ambasadom kažkaip pabendrauti. Žinai, gal nors tiek. Yeah. Amazonė ten, kiek vat, turėjau pinigų, ten biškis santabu, aš nupirkau, kiek ten tilpa. Nu, čia madana, kad ten nereikėtų nesamningų sumų už transportą mokėti. Aš ten nupirkau ten tų liemenių. Visokių kareiviam ten apsaugų. Ten, o kiek tu metų, ar turi šeimą? Ne, aš, nu, aš vienas gyvenu. Okay. Tai tu maverikas, reiškia, graja prasme. Šiuo atveju nulekiai tiesiog ant impulso ir pradėjai daryti gerus darbus. Nu, taip, jo, ir girdėjai, aš taip pat surinkau, aš taip visiškai galvojau, gerai, aš noriu važiuoti, mm-hmm. ne? Ne. Bet aišku, dalykas tas, kad žinai, nu, aš ten, aš turiu savo biznį ir taip toliau, bet nu, jis visiems toks, nuo algos iki algos, ta prasme, ten aš jokių milijonų neužsidirbu. Ten biškį aš buvau susitaupęs, bet nu, tai vat, aš pragyvensiu bent jau mėnesį ir du, ten nuomai turiu pinigų, ten paprašiau draugų, kad mano katinus pažiūrėtų ir vat, galvo, nu važiuosiu ant sienos, nors kažką padarysiu, manęs ko aš jau negalėjau, bet galvo, tokių sprendimų nugirtas nedarai, žinai, aš taip grinai, taip. Tris dienas detox, tokį padariau. Ir paskui tvarkoju, nusipirkau bilietą į vieną pusę, paprašiau draugų, kad ten jau katinus prižiūrėtų ir būtų ir taip toliau. Nusipirkau bilietą į vieną pusę ir nuskridau į Vilnių. Aplankiau tėvus ir pirmadienį aš nuėjau Ukrainos ambasadą, grinai, su kuprinė. Čia buvo kovo, vidurys kažkur jau, ne? Buvo 12 kovo. Okay. Okay, 12 kovo aš nuėjau į Ukrainos ambasadą. Nu, ir tą mygtuką paspaudau, ten kiek ten, teatro gatvė ar kokia. Teatro gatvė, ne, Basanavičius, bet prie teatro ten yra tas dalykas. Tas prie rusų prie dramos, dramos, jo. A, teatro gatvė ir jo, yra. Man atrodo, ten teatro yra, aš paspaudžiu mygtuką ir staiga išeina jaunas vyrukas, toks, nu, stiprus. Aleksejus, aš dabar žinau, jisai buvo karinis atašė, iki šiol, man atrodo, jisai yra, aš į rudenį buvau atvažiavęs, mačiau. Jis išėjo, toks matosi, nemiegojas, nu, akis raudono, žinai. Aš sakau, va, žiūrėk, pilna kuprinė, ten kariškai, visokių gūdį, ten batų, ten uniformų, ten, žinai, ten kiek prigrūsta buvo, aš nesakau, ką daryt, va, čia jum duot, ar sakau, ar ten kažkur prie sienos atiduot. Sako, ne, sako, va, duosiu aš to toks omanui, sako, su omano aš tavęs davė man omano telefoną, Joną. Aš Jonui paskambinu, aš gyvenu nieko negirdėsiu. Paskambinu Jonui, sakau, va taip ir taip, aš čia atvažiavau iš Amerikos, va turiu daiktų, ko padėt, galiu kažką. Nu, tai sako, klausyk, gali va, padėti, kažkokį sandėlį pas mus dabar, ten reikia žmonių, tai paramai, davė adresą kirtimuose, aš ten nuvažiu. Ar jūs kalbėjo lietuviškai? Aš sakau lietuviškai, aš net nustebau kažkaip, žinai. Jis gerai galva, taip, taip. Smalačius. Aš net nežinau, kad jis švedas koks tai, žinai, aš nieko, nežinau, kažkoks omanas, dar galvau, gal jis žydas, žinai, kažkaip. Prasina, tas prismės, nes, bet, nu, pavardė daugiau, man atrodė, gal jis žydų kilmės kokios yra. Nes, nu, važiuok į tą sandėlį, aš nuvarėjau į tą sandėlį, nu, ten jaunimo yra, ten šiaip vyresnis ten vyrukas, toksai, Algirdas buvo, nu, ir ką mes dėžės nešiojom. Aš ten iškyvedžiau tokią sistemą, kad skaičiuot galima, nes ten viskas tai buvo ad hoc, ta prasme, atvežai, iš nuo kiekvieną kartą skaičiuoja, bet ten, kai tokie kiekiai pasidarė, ten tų plytų atveža virš 500 tų apsauginių, ar ten uniformų dėdžias, ir kiekvieną kartą iš naujo skaičiuoja, kiek yra kajonas, ko turim kiek, bėga ir vėl skaičiuoja, žinai, sakau, nu, negalima taip, ten buvo vieną didelį krovinį kažkaip išvežė, aš sakau, va, dabar nedaug daiktų yra, padarom Excel sheetą. Tu man dabar, žinai, kad tu man dabar toks momentinis, reiškia, vizija, kad tu esi Amerika, kuri pagaliau įstojo į karą su savo tvarka, su savo hodraščiotu, kam pirmi metai po Pearl Harbor'o ir dabar mūsų laukia pergalė, tik pergalė. Nu, aš ten, žinai, pradėjau, ten, nu, padarėm tą, kad, žinai, ant telefono gali matyti tas, žinai, Google Sheets, va, Jonai reikia, va, aš tam screenshotą nusinčiu, arba šia, va, tau linkas ir atsidaryk ir žiūrėk, ko yra, žinai. De. Ir taip, nu, dvi dienas ir staiga vieną dieną, Jonas, matau, skamina ten kažkam kitam, ten šnekasi, sako, va, aš ruošiuos važiuoti prie Ukrainos sienos, ten labdarą pervežti su mini busiku, sako, reikia antro vairuotojo. Taip, taip.
Bet žinai, Lietuvoje tie žmonės, tie volontiorai, kurie tenai tam sandėlyse, žmonės su šeimom, darbais, žinai, nu jie negali va taip puh išvažiuoti. Sakau, va, aš laisvas, sakau, aš mielai, žinai. Nu ir Jonas mane 7 ryto prie viešbučio, aš pirmą kartą pamatau, žinai, jis privažiuoja su minibusiku, toks, žinai, labas, ir jis toks, žinai, jam ten jokių emocijų. Jis nedaugia žodis yra, jo, jis toks sužamus. Jo, ir važiuojam. Nu, aš tam, ei, tai labas, nu, tai klausyk, tai kaip tu čia vat, prisijungi? Jis pažiūrė, nu, kuroči, aš knygą parašęs, paskaityk, žinai, nėra. Už taip, okei, žinai. Nu, ir mes važiuojam, žinai, planas, kad taip privažiuosim ten prie, to, kažkur ten prie Ravo Ruskos pravažiavimo, ir kad ten jau ukrainiečiai atvažiuos į Lenkijos pusę, mes ten perduosim ir važiuosim atgal. O mano įvaizdis buvo toksai, va, žinai, prie sienos privažiuosim, ten spigliuota tvora, tokie, žinai, kareiviai vaikšto su dulkinais. Jau įsivaizdavimas, su turmenį. Ką? Įsivaizdavimas. Nu, man toks įsivaizdavimas, kad ten, žinai, grinai, spigliuota tvora ir ten, kad ta kuprinė, kur ten su daiktais turiu, kad va, perdusiu per tvorą, ten kareiviam, žinai, ir jie iš karto ten. Ir taip, nu, žinai, toks įvaizdis, okei. Okay. Važiuojam, staiga, taip jau pro Varšuvą pravažiuojant, Jonai skambina, aišku, jis ten ant telefono visą laiką. Staiga jis taip atsisko, sako, kuročiai, taip, gavom žalio kolidrių, važiuojam į Lvovą, taip. O man taip, žinai, vat į karo šalį važiuojam. Aš va prieš savaitę fotelį sėdžiu, žinai, į Milvokiją pas save, žinai, lūti tėliką žiūriu. O čia aš dabar važiuoju į šalį, kur raketos skraido. Nu, gyvenime aš tokios patirties neturėjau. Aš taip, wow, Jonai, sakau, nu, bent jau galėjai kažkaip duoti, žino, nu, kad bent jau psichologiškai kažkaip, žinai, save, vat į karo šalį važiuoju. Nu, sako, nu tai ką, nu ten specnazas atvažiuos, karočiai, mūsų tenai praveš ir mes va, taip toliau. Nu, atvažiuojam naktį, ten, ten prie tokio viešbutuko Lenkijos pusėje, ten, nu, keli kilometrai nuo sienos. Atvažiuoja ten Ikarusas toksai, su ten, ten pusė lietuvių net buvo, ten, nesuprasi ten lietuvių, ten, nu, tarnybos kokios tai, ar jie irgi šiaip volontiorai, nes ten matosi buvę kareiviai, ten toks murtynas buvo. Kitas dar, nu, taip, žinai, jų ten kurva, žinai, mes viską į autobusą, išmušo autobusiuko į tą ukrainiečio autobusą visą labdarą, ten permetėm, ten bro, nu, tie lemenės, šalmai, ten dronai, taip toliau, žinai, kiek galėjo, viską permetėm, nu, ir važiuojam. Nu, ir privažiuojam prie sienos, ir tokia, nu, vat, siena, žinai, tokia biurokratinė autobusas važiavo, ten pasport kontrol, viskas, ten, žinai, jokių dulkių spigliuotų, žinai, tvarų nėra. Nu ir taip įvažiuojom į Ukrainą ir taip jau buvo gal kokia antra nakties, taip naktį važiuoju ir dar tada, kai va, čia buvo 16 į 17 kovo. Mes su Jonas pirmą kartą praktiškai karo metu įvažiuoju į šalį ir aš va, kaip tik su jo, va, mes pirmi dviese. Taip važiuojam ir žinai, kadangi buvo neaišku, kiek tie rusai, kur jie pas, nu, sugebės pasiekti, net ir prie Lvovą, ten visi kaimeliai visur ten. Jie ten hituno kelią tą kartą. Nu, kad ten tipo stovi bačko, žinai, ugnys dega, kareivė, visur tie blokpostai, žinai, stovi ir, nu, tie terabarona ten, žinai, su automatai, žinai, stovi, bet man, nu, tokia egzotika, toks filmas, žinai, vat, važiuojam naktį, tas liepsnas iš tų bačkų kareivė, žinai, su automatais. Važiuojam į Lvovą, ten kažkokiais aplikiniais keliais, ten industrinė zona. Kažkur mes įvažiavom ir taip grinai sustojom, išlipom, kažkokie geležinkelio bėgiai, kažkoks tiltas ten, lempa tokia viena sviruojanti vos šviečia, nu grinai tokia ir taip. Ir Jonas sako, aš nežinau, sako, turim čia susitikti, bet čia kažkas neaišku, žiūri, jisai toks neramu, žinai. Aš taip stoviu, galvoju, okei. Paskui staiga jam girdžiu per telefoną, sako, ką jis kitoj, nu, tipo, jis... Ne toj pusėj tvoros stovėt, sakom, ten per vartus įvažiuoti. Įvažiuojam, nu ir ten, nu, ten tipo fabrikas kažkoks, tai sandėlys ir taip toliau, staiga ten didžiausia fūra ir kareiviai, žinai, stovė. Bet dar, žinai, ne su tom krūtom uniformom, tokiom jau kaip dabar matai, žinai, tada grinai, vat, tokias kaip pižamo, žinai, jų ten su kėdukais, o ten šaltis, nu, šalta. Taip. Tie kalašnikų automatai tokie paprasti, žinai, ir jie taip stovi, ir man tiesiog, va, taip ašra, žinai, aš taip prieinu, sakau, norisi taip ranką, žinai, sakau, galim paspaus, žinai, taip. Nu ir mes jam pradėjom krauto, jie grinai iš Zaporožės, va, tik atvažiavo, ten su tokia volontiorša, ir, va, keli kareiviai, ten džipai ir fūra didelė, ir mes viską iš to autobuso tenai permetėm, žinai, ten, va, nuotraukų dar yra, žinai.
išvažiavo ir paskui naktį mes ten pas tokį volontiorą vieną Lvovą į namus nuvežė toks Bogdanas, mes iki šiol, žinai, taip, draugai geriai, ten mus pamaitino gerai, žinai, taip toliau. Nu ir paskui nuo to laiko aš pradėjau pirminio galvą, Jonas pasako, varaivė, čia reik tą nuvežti, sėdžia autobus, prisikraunu ir važiuoju pirminio galvą. Paskui jis pamatė, kad aš ten, nu, maždaug moku tvarkyti su sandėliu, tai aš toks sandėlio viršininkas Lvove pasidariau, nu, kad nes, tipo, ne vietiniai ten, žinai, darytų savo tvarką, bet kad vienas žmogus iš Bliujėlaus, kuris, nu, matytų, kas vyksta, ja. Dokumentacija. Paskui dar po kelių mėnesių aš jau persikėliau į Dnieprą. Ir paskui Dnieprą aš ten mėnesį ar du, nu, irgi ten grinai sandėlis buvo, kreiviai važiuoja kiekvieną dieną, aš išdavinėjau, žinai, ir ten važiuoja fūros, viską sudėlį, suskaičiuoja, dokumentai, papirizmas, taip toliau. Va, žinai, taip, paskui jau praėjo, jau kiek pusę metų aš jau galvoju, nu sien, jau, žinai, ir pinigai baigėsi, tos santupas, va, grinai, aš galvoju, mėnesį nuvažiuosiu, bet staiga gavosi toksai, žinai, kaip, truputį kaip Charlie Wilson War, žinai, tas filmas. Nemačiau, bet, nu, okay. Labai geras ten su Tomu Hanksu, bet ten būtent kaip jisai, nu, mudžahedinam padėjo, jis vienintelis tas kongresmenas. Jo, ten Emily Julia Roberts. Emily Blunt ten vaidino labai trumpoj Julia, Julia Roberts ten. Bet Emily Blunt vaidino labai trumpoj sceną ir matėsi jos užpakalis. Ten, kur ten tokia boheminė scena ir ten labai trumpai pasirodė. Jo. Ir tas filmas labai geras. Jo, labai geras. Manis, sakau, aš paskui net knygas, tikrai istorija, nes ši tikra istorija apie tą kongresmeną. Jo. Kaip jisai tiesiog, va taip, va, norėjo biškį padėti ir gavosi tai, kad jisai... Jis padėjo jo pagrindinė varančioja jėga ir buvo. Jis pamatė, kaip ten yra prastai tiem žmonėm, va, kaip ir tau, žinai, iš esmė. Jis ten toks cinizmo kupinas, bet iš tikrųjų jisai... Na, jisai toksai, bet tai, tas, žinai, buvo toks, kad jam... Jo rinkėjimu labai nedaug ko reikėjo. Ir jis pastovi balsuodavo, ko jo paprašydavo. Ir jisai buvo labai daug tų IOU iš visų kongresmenų surinkęs. Ta prasme, žinai, va tuo pabalsu. Jo. Ir tada jau, kai jisai pradėjo to Afganistanu, tada jis pradėjo visus tos, žinai, kolintos, nu, čipsus tos, kad tipo, va, davai jūs dabar balsuokit, kad tą paramą gauti. Ir visą tą sunaudojo ir jisai praktiškai laimėjo, žinai, nu, tą karą. Tai va, žinai, ir, nu, paskui aš grįžau į Ameriką ir grinai, va, grįžau, vat, pirmą dieną aš taip grįžau ir taip matau, kad, o tai čia, nu, Amerika kaip nieko, nevyksta. Man tokia depresija užpolė, aš taip iš namų... Dead Calm filmas, kas buvo. Okay. Dead Calm. Čia visiškai pakita dalyka, bet man tiesiog nieko nevyksta ir ramu, tai man atėjo į antrežu. Ja. Bet man toks, aš žinau, toks darbo kitas amerikietiškas filmas apie karą, aš taip pradžioje nelabai supratau apie veteraną Irako karo, ten šitas Bradley Cooperis. American Sniper. Sniper, jo. Bet kai jisai grįžta, barės sėdi ir jisai net žmonai nepaskambina, kad grįžęs, o paskui namie sėdi ir taip tėlika, žiūri ir ten nieko, nu ir va taip. Tai aš va taip tris mėnesius, va grinai va taip sėdėjau ir tupai va taip į tėliką žiūrėjau. Aš iš namų nešėjau, aš maistą tiesiog, kad man atvežtų, aš negalėjau net iš namų išėjau. Tokia žiauri depresija tokia buvo. Paskui biškai kažkaip aprimo, bet ir sen, man nuo to laiko taip, toks, vat, kaip kažkas, žinai, nuo heroino atjungė okay. Tave. Visas... Kaip tu matai dabar? Mes matom, kad dabar yra fazė up. Dabar ateina pagalba, jau yra gandų, kad jį jau ten. Nu, tai in visą laiką, suprant. Aš turiu menį karinę pagalbą, ne jūsų pobūdžio pagalbą. Ne, tai jo, dabar mūsų ta pagalba yra labai tokia specifinė, ten, žinai, kažkokiam būriu ir taip toliau, ten, žinai, ten jau jo, visai kitas lygis, žinai. Kuo aš daugiau vat, klausau, nes aš, nu, aš sakau, aš vat, ir tos YouTube'ų, žinai, žiūriu, ten daug labai tas propagandas, aišku, daug, bet aš ten atsirinkau porą kanalų, kur, nu, normalų žmonės daug maž bendrauja. Ir kareiviai, kurie iš tikrųjų ten kovoja, aš kiek suprantu, kad ten iš tikrųjų pradės atsirasti, nu, tas trūkumas talentingų vadų motyvuotų. O kaip tau, kaip amerikiečiai? Bet aš sakau, aš visai ne specialistas, aš nenorėjau. Aš tai labai įdomi tam, aš noriu paliesti. Normaliam žmogui, čia esančiam, žinančiam kontekstą, matant Carlsoną Tuckerį, norisi kumščiai spaudžiasi, norisi su
mušti. Jo, tas pats jausmas visiškai. Santa Barbaro šukuosena, ta prasme, jisai, nu, tų laikų Montana. Ne, nors įnykšis, taip žinai, kydobės. Tai pastatiškia, mes šerinam tą patį sentimentą, bet čia amerikiečiai, jisgi turi nežmonišką kalt follower. Ne, bet įsipras, čia yra, žinai, čia būtent tie kraštinai kraštinumai, kad, nu, tokis jis toks kaip Trumpas. Vieni tikrai ten myli ir taip toliau, kiti, ta prasme, nu, pernešė negali. Ir viskas, žinai. Bet labai lengva pagauti tiesiog pagal jo dėstymą atrasti, net nežinant faktinių aplinkybių, pagal jo tai, ką jis sako, galima rasti prieštaravimus vienas kitam ir protingas žmogus iš karto mato. Bet tai protingi jų nežiūri. Nu, jamgi pinigus moka už peržiūrų kiek. Ir jie žiūri, žinai, vat būtent vat tokių, vat, žinai, kiekvienoje šalyje dabar medijai... Dasikasti iki psichopato tai, smegenų. Ne, čia ne iki jo reikia dasikasti. Jisai pinigus uždirbinė. Bet jis yra psichopatas, ta prasme, kad jis be jokios skrupulų, be jokios empatijos, jis daro tai, ką jis daro. Tik dėl pinigų, tiesa? Jo. Ta prasme, tokie buvo, kai ten tyrimas, kai Fox News gavo tą didelę baudą, dėl ten to, kad kai melavo apie tas balsavimo mašinas, kad ten Venezuela, ten taip toliau, ir ten Takeris gi buvo įsivėlęs, ir ta prasme, ten rodo jo tekstus, žinai, sako, nu, Trumpas gi idiotas, jis ta prasme, jis viską puikiai supranta. Kad, jis taip prašė? Jo, jis grinai atvirų tekstų ten rodo, nes, nu, ten teismo būdu gavo jo visus tos tekstus. Aš labai, kad nepamirčiau, tarp kitko, kalbant apie tai, man priminė, aš turiu, man kai kurie žmonės yra pasakoję, kuriais aš pasitikiu, kad Račas, Artūras Račas, dar tada seniai, prieš 15 metų, būdamas Rolando Pakso parankiniu, padėjėjų, PR agentūroms, off camera, off record, sakydavo, nu, jis durnis, bet aš jam maždaug padedu. Yes. Tai aš to įrodymų neturiu, bet, nu, Račiai, jeigu matai, tai paduok į teismą. Ne, tai surasiu tada įrodymą. Ne, tai sakau, aš čia vis... Ten, vat, grinai, nu, žurnalistai, jie taip pinigus uždirba, jo auditorija ir viskas. O tiem žmonėm, vat, klausytis tų kalbų, tai yra, vat, žinai, tas, žinai, kaip žmonės vat, klausysi, kad gerai jaustis. Mm-hmm. Jis, jo, jis, jo, jis jų tą įsitikinti. Bet yra elementarus dalykas. Amerikiečiai kaip taisyklė, jeigu tai nėra New Jersey, aš girdėjau apie jos, kad jie neturi skonio, bet čia gali būti urban legend. Jie šiaip nu, turi daugiau skonio negu vidutinis planetos gyventojas ir jie mato žmogus su šukuosina, kur yra Santa Barbara 82 metų. Tarsi, nu, žmogus atrodo kaip šūdas. Aš suprantu, kad čia aš labai emocingai, žiniškai, klausyk, ir neobjektyviai, bet... Supras, kad protingi žmonės, kurie vat, galvoja, kad net žino vat, tokį sireiškimą, confirmation bias ir taip toliau, nu, jie nežiūri to takerio, supranti. Tai yra vat, grinai vat, žmonės, kuriem vat, reikia, žinai, kaip narkomanam vat, reikia vat, to kokaino, tik sakyti... Ar tu supranti, kad mes esame on the verge of kažko labai baisaus? Ta prasme, kad tokie takeriai gavo neribotą sklaidą per socialinius tinklus. Ir jie gauna neribotą followingą dėl to, kad yra tokių žmonių, kuriems to reikia. Tai visgi terminas naudojamas post-truth, žinai, tas, jo. Taip ir yra. No, tai mes jo, tai arba prevailinsim kaip žmonėje, arba dabar tai tikrai tais pabaiga. Bet tai pasižiūrėk, kad ir Ukrainai dabar jau dar anksčiau, žinai, vis žiūri, nes nu, šiandien norisi kažko pozityvaus, bet ten tas freedom, žinai, ten tas jų maratonas. Mm-hmm. Aš jau nebegaliu, man vengt. O kas yra freedom maratonas? Nu, čia kur jiegi, Ukraina visas televizijas iš tikrųjų uždarė, padarė vieną tik kanalą. Okei, okay, aš nežinau iš to. Okay. Jo, nuo pačiam karo pradžioj, praktiškai visas televizijas pozityvi buvo... Pozityvi cenzūra karo laikų, ta prasme, da? Iš principo jo, užcenzūravo viską, taip. Visi kanalai, tie privatos, kur buvo, jie vat, turėjo kelias valandas vienam tam kanale, ir jie visi tik tai ir transliuoja, vadinasi Freedom. Nežinau iš to, okei. Ir jisai, nu, vadinasi tas Ukrainos maratonas, ir viskas, tik tai tos žinios, nu, taip... Nieks nebežiūri jo, nes ten nu, jokios, viskas ten čia, kaip mes čia dusinam visus, kaip čia pas mus viskas gerai, arba grinai, vat, nu, žinai, vat, taip apšnekinėja ten vat, rusus, žinai, ir tiek, bet jau, nu, pradžioje aš dar suprantu kažkiek dvasę palaikyti, žinai, ir taip toliau. Ja. Bet dabar aš tai man tiesiog jau bais, nu, aš net jau nu, nebegaliu, žinai, ten, ir, bet tai čia visur taip yra, žinai. Ukrainiečio tipas, aš pats buvau 23 metų vasarą į to kontronastupo pabaigą nesėkmingą. Aš buvau Lvivas, Kijev, prie pat kontaktinės veiklinijos, reiškia, su Krakenu, daug, nu, pamačiau. Su Krakenu buvai? Jo. Tie rimtyvi vyrukai. Aš mačiau tuos žmonės, aš...
Jo, aš spaudžiau ranką tiems, vienas iš jų ir grįžęs iš nelaisvės Azovstalio gynėjas. Mm-hmm. Vyrai, nu, ten, žinai, apsučiai ne tai, kad kaip prie galvą nusimė prieš jūs. Tai man pasirodė, jie man pasirodė apskritai visa visuomenė, Kijeve žmonės sutikė, pasirodė žymiai geresnės pilietinės kokybės, žymiai šviesesnių veidų, negu aš kažkada turėjau apie juos nusistatę. O, jo, absoliučiai. O tau? Aš gyvenimu Ukrainą nebuvęs, bet, žinai, laik, ukrainiečiai ten, žinai, kolai ten pasios korupcija. Nu, vos ne Rusija, ne? Jo, ten, žinai, ten vos ne, dar blogiau, žinai. Nu, taip, na, bent jau Rusija atrodė, kad jie tokie visiems labiau, žinai, vat, Nu, tipo... Rusas Dostojevskis, ukrainiečiai, tai gorilka. Nu jo, tipo va taip va. Ir šitą, bet aš sakau, aš kai nuvažiavau, pamatėjai tą tautos susivienimą ir taip toliau. Bet dabar, pabaiškim, žinai, matai kitus dalykus. Sakau, aš va dabar buvau lapkričio mėnesį tenai. Žinai, va taip, žiūrėjau, Lvovą, Kijevę, net Dniepre ten. Ten kaip karas neegzistuoja. Kaip nėra, žinai, ten kažkur kažkas. Ir baisiausia tai, kad pati ta šviesiausia dalis visuomenės nuėjo kariauti pačioj pradžioje, ir jie pabiškį baigėsi, supranti. O visi kiti, tipo, nu, čia nemai, nu, tipo, ką aš čia padarysiu, ašgi ne kareivi, žinai. Bet, žiūrėk, bet... aš truputį patvokatausiu, jie patys nustatė, kad jie saugos jaunimą. Ir tik dabar jie žemina mobilizaciją į amžių, kas yra 25 gal jau. Nu, žodžiu, po truputį į tą eina. Ir tas korpas tos visuomenės tų jaunų žmonių, jisgi nebuvo. Aš mačiau kavinėse jauni žmonės, kurie sėdi geria vyną su savo mergina ir mus lydintis asmenys, sako, mes specialiai jo saugom. Tai jeigu jie sėdi ir geria vyną su mergina, nereiškia, kad jie... Ne, jie bręsta tam jo. Ir tikėti, kad bus geri kariai. Nebėra to, kad, žinai, vat, aš noriu eiti kodavot ginti šalį, žinai, tai. Daugiau. Bet dalykas, žinok, daug viskas darosi sudėtingiau. Mhm. Man jau toks įspūdis, kad valdžia, žinai, ten ta Zelenskio komanda ir taip toliau, Kiebra, taip, jau Kijevo nepaims, gal ten kažką jau prasim taip toliau, kad taip, ir jie vėl prie savo senų tenai politinių žaidimų kažkaip, tai, tipo, kas labiau įtakingas, ir toks jausmas pradeda vystytis. Ir žmonėm tas nepasitikėjimas irgi, dalis, daug, pakankamai pasirodo ten tauktų ypatingai generoliniam lygyje, jie visi išaugę sovietiniai sistemai, ir jie pakiliai tos laipsnis ne dėl kažkokių karinių pasiekimų, nes per tos 10 metų, ten, nu, per daug jie nekariavo, bet per padlažiavimą visais, taigi normalus taip ir liko tik pulkininkais, ten kokio bataliono vadas, o visi generolai tapo tie padlažiai, tipo. Ir supranti, va, tas organizavimas, tas gynybas ar kariuomenės, kad žmonės jau nebepasitikė, kad grinai, čia žinai, kaip apie rusus mes šnekam, kad jie ten daro misnai iš turmą. Surado, žinai, ten per daug apie tai nešnekama, bet ten pakankamai daug yra tų tokių vadų, grinai sovietinių irgi, misnai iš turmą ukrainiečius, jaunus jau atvaro, ten net neparuoštos, ir tie, vat, sėdėkit, dasmirti, arba ten ryšio nėra, ir ten pamiršta apie juos, kad Na, yra tokie dalykai, saugiai. Tik apie juos nešnekama, žinai. Okay, ir žmonės nelabai pasitikin, dėl to nėra to tokio, žinai, ėjimo į armiją. Nu, mes suprantam, kad bet kuris sistema turi trūkumą. Tai jo, aišku. Ukrainiečiai, aš neginu jokiais būdais. Aš tik tai ateina į atmintį visą pop kultūrą, kurią mes žinome, pavyzdžiui, antrą pasaulinį karą. Ir mes matom ir kinematografiją, kiek nupiešta yra situacijų, kai ir sąjungininkų tarpe buvo šudinų elgesio. Tai aišku, jo. Žinai, čia... Tiesiog būtų nebarino, bet tiesiog gaila, nu, čia žmogiška prigimtis tokia. Nesuprantys, žinai, pačioj pradžioj buvo, žinai, kaip visi Europai, žinai, o, davai padėt. Žinai, taip pat jautysi ir ukrainiečiai, o, davai varom čia kariaut. Bet, žinai, kai jau pradedi po kiek laiko suprasti iš tikrųjų, kas tai yra, ir ta baimė atsiranda, žinai, kad gal, žinai, kažkaip kiek įmanoma. Yra toks Rustam Zade, azerbaidžanietis, žinai tu, ne? Tai jis čia visai neseniai, jis kažkaip buvo dingęs iš mano radaro, man jo nemetė ilgesnį laiką. Vėl įmetė, aš paklausiau, jis pasakė labai gerą frazę. Aš šiaip įmetė. Jis vienas iš, jisai ta Natalija Nemirija labai jo, geras jūduotas, kanalas. Jo, dažnai... tai tu vartoji. Tai jisai pasakė labai, man atrodo, teisingą dalyką. Visai neseniai čia prie savaitę ar pusantros. Sako, jūs supraskit, kad jūs jau sunkiausia jau padarėt, jūs apginėt Kijevą ir šiaip apsiginėt. Sako, dabar bus tik lengviau. Tai čia toks optimizmas, kiek jis yra perdėt. Ką aš noriu paklausti, ar tu jauti iš savo kanalą žiūrėdamas ir ten ir iš postalo imdamas informaciją ir iš viešų šaltinių, kad rusai gal jau springsta savo galimybėm? Aš to negaliu, žinok. Rusai, aš tau pasakysiu. Tas jų ne, aš dar kažkaip pačioj net pradžioj, kai buvo ta euforija, kai ten Charkovas, žinai, ten taip toliau. Man vis laiko buvo tokia baimė, žinai, kad
kad rusai, jie, žinok, labai, neturint meni ten jokių panašumų demokratijos lygį su Amerika, bet šiaip, jie labai panašiai, ta prasme, pasielgė kaip amerikiečiai Irake. O, mission accomplished, čia viskas mes laimėjom, kai, žinai, galvoju, čia mes atvarysim, viską užpulsim labai greitai ir gavo šikną, kaip amerikiečiai iš principo. Bet paskui amerikiečiai padarė tą surge, vis vien tą sistemą galų galiai įjungi, kad, nu, o, čia lengva nebus, reikia rimtai, žinai. O rusai galvoja, bus lengva, žinai, nu, va taip, va, su paradinimu. Bet kvesionuoja amerikiečių pergalį į Rakeiną, jinai techniškai buvo pasiekta, kas vyko nu, vėliau, tai kita kalba. Bet kalbu visieną, ta mašina galų galia, tu gal gali taip ją apskabyti, ta sistema galų galia visien įsijungia. Resursai lygiai taip pat Rusijoje, žinai, kai jam apkarpė sinus, tada jie, žinai, taip lietai įjungia visus, ką galima, mobilizaciją, ten iškalėjimų visus ir visien. Bet yra vienas dalykas, kurį aš vis laik iškeliu į paviršių kalbėdamas su toj pusėj stalo sėdinčiu. Ir aš atsiprašau, kad jeigu atsibodau šitą temą, bet ką tu galvoji apie tai? Žiūrėk, yra mąstymas ir vakariečio, ypač vakariečio sąmonė, kad Rusija yra tai, kas kažkada buvo Sovietų sąjunga. Tai yra 320, atrodo, milijonų žmonių, 280, apie 300 milijonų plus Varšuvos paktas su stipriom Lenkijos, Rytų Vokietijos, Čekoslovakijos. Šiandien tai yra tik tai, nu, nykų šešėlis to, kas buvo, 140 milijonų ir visi buvę sąjungininkai yra antagonistai. Ir tas yra, ir, kitaip sakant, Rusija nėra bedugnė mėsos mašina. Va, kas yra? Ne, tas tai aš sutinku, ta prasme, sakau, ta prasme daug. Nieko tokio. Ja, būtų blogiau kartais, pas žmonės sako, ar ne, žurnalistai. Aš sakau, šiuo momentu, vat aš net nežinau, bet aš taip vis laik biškį prisibijau, kad ta prasme, kad, nu, nedavertinti. Aš ne, jokiais būdais nedavertinti. Bijau to, žinai. Bet jo, daug, nėra ką lyginti vis vieną, tas sistema ta buvo vis viena stipresnė sovietinė. Žmonės lyginai ir su antrojo pasaulyniu, kai visas laisvas pasaulis buvo jų sąjungininkai viešai. Bet žiūrėk, kitas dalykas, kažkaip Rusija labai gerai atsilaikė prieš tas sankcijas, nes jie, vieną turi tą kažkiek jau šiek tiek išsivysti šitą market economy. Taip, jinai veikia. Savi biznė, jie dabar nori pinigus daryti, supranti? Kaip kinai. Jo, bet aš sakau, labai bijau jų nedavertinti. Ne, girdė, tai būtų labai grubi klaida, aš nesakau, kad reikia, žinai, čia... Ir man sakau, tiesiog spekuliuoju, žinai, aš tai va tik žiūriu tos YouTube'us, aš neturiu ten jokių, žinai, inside'ų ir taip toliau. Šiandien turiu porą draugų, žinai, kurie fronte, aš jų paklausiu, sako, Raivi, nežiūrėk tu nieko, o jiem tai sako, va, uvinė robota, jiem kaip darbas, va, mano yra tas sektorius, aš to užsiemu. Nežinau, kokie ten planai, nei kas yra, žinai. Klausyk, Raivi. Jo, aš, sorry, kad išeini tu prieš invaziją, prieš 22 metų vasario galą, išeini tu savo Milwaukee'ą ant porčio pasėdėti, reiškia, ir eina kaukazietiškos išvaizdos krikščionis kaimynas, ten airiškotų kilmės tavo, koks nors Rodžeris. Ir jo požiūris į rusus yra tipiškas vakariečio požiūris, kad jie, nu, badassai, bet jie tokie faini, ten matrioška, ikra, vodkė, jie tokie faini. Tai po to tas lyg tai pasikeitė požiūrės. Kiek tu pastebėjai, kiek jis pasikeitė? Na taip, pas mūsų rusų daug nėra. Jo, bet jūs žinot, kas jie yra. Taip, bet, nu, ta prasme, they will see all fucking Russians, you know. Ir viskas, ta prasme, toks, žinai, požiūrės, bet... Visi, jo, maždaug, žinai, visi, vat, pakoltas buvo televizoriui, taip toliau, tai dabar, tai man atrodo, ten aukščiai, jau, aš net su savo draugais, aš į barus iš viso nustovėjau, nes aš negaliu žiūrėti, žmonės apie užvaldas arba investicijas šnekas, žinai, nu, ten jau nebėra to, žinai. Ten, bet, supranti, jau dabar kaip ir nereikia, nes viskas vyksta tam valstybiniam lygyje. Buvo rimtas, kad žmonės iš tikrųjų visam pasaulyje taip parėmė grinai emociškai, politikai pamatė, o gerai, žmonės nori iš tikrųjų to ir jau paskui, dabar jau viskas tokiam aukštam lygiai, žinai, kad ten ir pinigai, užsakymai ir taip toliau, jie žino, kad žmonės neprieštaravo, o mes galime iš to pinigus darytis. Tai žinai, ta parama vis viena eis.
sovietiniais laikais mums dėgė mokyklos ir visur per kur, kad amerikonai ir šiaip vakariečiai yra tie, kurie tik šypsosi, šypsenos yra dirbtinės, ir kad jie yra labai blogi, ir to išlūks, ir kapitalizmas jau to išlūks, ir taip toliau, ir kad jie yra labai neempatiški. Ir aš atsimenu, trečioji dolerio pusė Laurenčiuko rašyta knyga, keistai lietuviškai, lietuvis diplomatas, jeigu tu atsimeni, toks buvo komunistas. Ir ten buvo tokių pavyzdžių, kad būtent iš tos knygos aš atsimenu, kad jeigu Amerikoje žmogus, reiškia, nukritęs, tarkim, priepulėje putosis, nieks jam nepadės, nes nieks nežino jo ten social security number ir aš jam nepadėsiu, nes aš nebūsiu gerasis samarietis, nes amerikiečiai labai blogi. Aš apie tave, jau būnant ten, žinau, kiek kitokia istorija. Mes galim pasiplėsti apie tai. Kokia? Kaip tu padėjai vienam žmogui, kuris norėjo iškeliauti kitą pasaulį? Ai, mergina, nu jo, supras, kad... Bet mano reakcija ta buvo, žinok, labai tokia amerikoniška. Būtent. Tai vat aš dėl to... Ir nes dauguma jo, tai supranti daug žmonių... Pasako, kaip tai buvo pradžioj, nes aš žinau, ar žiūrovas tai žino. Man jūs tas pasakojo, tai aš negaliu iš to nepalėjęs. Aš negaliu iš to nepalėjęs, labai graži istorija. Žiauriai graži istorija, klausom. Nu, aš nu, dabar jau nebelabai, bet anksčiau aš būrivau aktyviai. Tas, aš Milwaukee klube, mes nu, ten... Michigano Milwaukee yra ten graži vieta ir aš ten su mergina tokia, tipo, susipažinau ir, nu, mes, tipo, pirmas pasimatymas, nu, tipo, einam, varom, vat, jie klubę, aš to laivą parodysiu, žinai. Tai buvo 2009 metais, jo. Ir aš, ir paskui mes nuėjom jau link ten, kur ten, nu, Bangolaužis. Bangolaužis, taip. Nu, jo, ir ten toliau biškį jau ležerą grinai, taip einam. Ten tokie parkai visur, ten gražu, ir mes jam to bangolaužio užėjom, to betoninio. O metų laikas? Šilta, šalta? Pradžia gegužės. Okay, tai... nu, ten, o klimatas čia kaip čia, ta prasme. Ir Michigano ežeras, nu, ta prasme, ten jūra, žinai, praktiškai. Suprašau, čia tas, kuris šerina su Čikaga, tas pasažas? Jo, mes tik tai vat, 90 mylių į šiaurę, bet lygiai taip pat, tokia kaip maža Čikaga, žinai. Ir mes vaikštam ant to molo. O molas tai grinai toks betonas ir paskui vat, į ežero pusę grinai tokia metalinė tokia va siena iš metalo, kur nu, beton laiko ir ten privirintos kopičios ten tarp kažkokios tarpos, žinai. Taip. Nu, kraupokai taip atrodo, žinai. Ir aš, mes taip einam ir tokia, nu, vat, jėdodė, mergina jauna, žinai, 14-15 metų, žinai, tai prieina prie manęs ir man paduoda savo teisės ir telefoną. Ir aš taip laikau už rankas, na, aišku, vat, pinigų prašė, žinai. Nu, vat, grai, amerikoniškai, ta, žinai, tokia, nes dažniausiai, vat, jėdodžiai, nu, aš kai skau jėdodžiai, dauguma, vat, jie yra neturtingi. Ir, nu, dėl to, tu skai, ne dėl to, kad jis jėdodis, bet... Na, tai paveldas tų segregacinių baisių laikų. Jo, taip. Būtent, ir, žinai, ir taip, nu, visiems nepadės, žinai, ir taip, jie ten, žinai, visokių, jiem pofik jau nebetikė baltai žmonėm, žinai, bendrai taip paėmus, ir bet kokios, va, ten moralės baltaodžiam kaip ir, nu, nėra, jeigu aš meluosiu, kad gaut kažkokį pinigų, man kažkaip, man dėl to sąžinės negraužia. Kaip karo, takeris klausimas. Jo, žinai, ir jintai prieinam, galvojant, žinai, kad čia, atrodo, žinai, aš taip supratau, gal vaidina, kad nusižudyt nori, žinai, čia va, atiduoda man, gal aš čia pradėsiu gelbėti, pinigų duosiu kažką tokį, ir aš taip, nu, nereikia, ir aš taip, ir paleidau jas tą ranką, žinai, sakau, ir jinai, ir šoko jinai, grinai, taip, į ežerą, ir taip, aš taip stoviu, žinai, žiūriu, taip, nu, patikėt negaliu, žinai, taip. Ir matau, taip plūdurėje, žinai, ir... Matosi, plaukti nemoka, žinai, o aš ten susliopinsis, grinai va taip apsirengęs, tokias, nu, vat, maikė ilgom rankovėm džins ir ten, nu, tokie šliopinsis. Aš į Alice pasižiūriu taip, aš taip paėmiau su vateliu, nu, ir taip ramėjai aš kažkaip, nu, aš plaukimą lankęs, žinai, nu, ir kaip briuotė, žinai, kaip skestančius gelbėti. Alice tavo mergina šalia buvo, ne? Jo, ja. O jin tokia irgi, žinai, tokia, aš taip ramėjai taip pradėjau traukti. Piniginę išsitraukiau, telefoną, viską, kad nesušlaptų. Okay. Nes, na, žinau, žmonės taip greitai nenuskestų. Iš tikrųjų, žinai, tai aš taip galvoju, sien, nepulsiu, nešoksiu, aš taip, žinai, į vandenį su viskuo. Tu visiškai šalto proto. Taip, ramiai, žinai, nu, aš negaliu va, taip žiūrėti, va, įskestantį žmogų ir nieko nedaryti, žinai, vis viena toks. Bebe. Žinai, blogai. Ja. Aš toks surinkau 911, žinai, padaviau Alison, sakau, va, šnekėk. Aš einu, ir aš taip lietai tam kopičiam nusileidau. Nu, tai, žinai, senos žinios, kad nešokį šaltą vandenį, bet taip pabiškį.
Nu ir taip, šaltis. Daplaukiau aš į kitas merginos ir taip iš galo užkvarninką aš ją paėmiau. Nu ir davai plaukiam. Už plaukų ar aš apykaklės? Nu, jis sustriukė kažkas ten buvo. Paėmiau ir taip, žinai, bandau plaukti ir taip, žinai, tempiu ir taip bangos tokios, žinai, didelės. Ir taip prie su pirštų galais jau tas kopičias, žinai, tokias apsamanojusios, tai žalios, žinai, taip jau prigeria ir atgal banga. Ir taip, žinai, vėliai, žinau, kiek laiko atrodė tikrai ilgai. Okay. Aš taip jau jaučiu jau šaltą, jau, nu, kad čia gali negerai baigtis. O ta siena taip aukštai, žinai, nu, kokie 3 metrai. Sky high, okei. Okay. Žinai, paskui aš jau grinai nagų galai, grinai nagais kažkaip prisugribau tą... Tas kopičias, ją pritraukė, dar su sąmonė, bais, kad tu, nu, tokie biški struliukė, aš dar taip užpagai, žinai, pastumdamas ją, nes, žinai, užsikabarojom. Nu, šelinus klausiu, nu, tai tu paskambinai ten? Jo. Ne, sako, aš padėjau ragelį, sako, aš pasimečiau. Nu, blamba, nu. Aš nežinau, aš nei juoktis, nei, nu, žinai, toks. Aš nubėgau aikštelį, sakau, nu, ten, žinai, nu, taip, aš ten kažkokią lemiamą, matyt, turėjau palikęs dar sausą, buvau, žinai, tos merginos išdėms, sakau, aš privarysiu mašiną, žinai, tai privariau mašiną, jis sėdo. Šilidys, ar asmen. Taip, jis sėdo mašiną, jie klubas biški ten toliau. Laidą remia Meistro namai.